Jo kilometrų elektros impulsų surenka kartu šitie pliusai minusai milijonai variantų binarinio kodo padaro gražuolį iš bet kokio urodo elektroniniai miškai kalnai okeanai patraukia dėmesį vaizduojantys ekranai mes renkamės gyventi išgalvotam pasaulį Įvyniais lėktuvais stoginėti takose ir šaudyt svaidytuvais susirink kartu per ilguosius atstumus ir pamiršt realybės keliamus sunkumus ir kiekvienas iš mūsų savo esmę skirtingas ir kiekvienas savai gražus ir protingas ir čia jis gyvena išgalvotam pasaulį, kuriame atranda tai, ką jis gali susitikt su tais, kas jam buvo malonus apgaut save, kad pasaulis gražus, neskraido lėktuvai, nešaudantys tankai, ir nieks nemiršta nuo finansų skolos, ir nieks nemiršta nuo siaubo ir alkio, nes protina kūno gavęs dievišką jauką, nenustato totalinės sistemos kontrolės ir tirpina ledynus dėl žemės kraujo vilionės. Milijonai kilometrų elektros impulsų mūsų renka kartu šitie pliusai minusai milijonai variantų binalinio kodo padaro gražuolį iš bet kokio urodo.